Ispanijos karaliaus taurę trečius metus iš eilės iškovojo Barselonos ekipa. Barselonos futbolininkai finale Madride 3-1 nugalėjo Alaveso Deportivą. Po pusvalandžio žaidimo Lionelis Messis išvedė Barsą į priekį. Netrukus varžovai atsakė įvarčiu, bet prieš pertrauką Neymaras sugrąžino katalonams persvarą. Po pertraukos Barsą vienu įvarčiu įtvirtino pergalę ir džiaugėsi antru sezono trofėjumi. Barsą rudenį kėlė į viršų šalies super taurę. Šie trofėjai tapo šiek tiek tokia kompensacija už neįtin sėkmingą sezoną nacionalinėse Ispanijos pirmenybėse ir UEFA čempionų lygoje.